praeina kaip turto gerinimas. Taip. Ir aš dar tiesiog, kadangi va tokia praktika buvo ir čia nemažos sumos, jau čia milijonais, tai aš tiesiog nežinau, vat kilo noras inicijuoti, tiesiog samoto patvirtinti prieš, nu, tiesiog atrankos būdu pasižiūrėti, kokie atlikti darbai, priimti ir samotos, vat tiesiog, reiškia, aš pateikiant sąrašą, ne tik sąrašą, reiškia, matyti, bet ir tiesiog vertę, va, pagal atliktus darbus. Daugiau klausimų? Tarybos narys juos seminarius, prašom. Aš čia tik tai turbūt tokį pastebėjimą. Reginas sako, kad samata, nu, aš įsivaizduoju, kad visi darbai taigi buvo daryti pagal kažkokius tai konkursus. Nebuvo nei vieno darbo, kad tai jie būtų taip savo išlemus. Gerai, ačiū. Daugiau klausimų nėra, yra pasiūlymas balsuoti už sprendimo projektą. Prašom, balsuojam. Už 20 prieš 2 susilaikė 2. Sprendimo projektas priimtas. 29 darbotvarkės klausimas dėl privatizuojamo objekto kainos nustatymo. Savivaldybės ūkio komitete siūlyta mažinti kainą iki 85 tūkstančių. Objekto nepardavus, šio objekto privatizavimo procesą nutraukti. Jaunimo sporto ir kultūros švietimo komitetuose siūlyta mažinti kainą iki 85 tūkstančių. Kaimo reikalų ir aplinkos apsaugos komitete siūlyta dėl kainos apsispręsti tarybos posėdyje. Beveik visi komitetai siūlo kainą mažinti iki 85 tūkstančių. Balsuojam už. Galime tarybos narys, Valdas Petronis, norim klausimą. Ačiū labai. Aš tiesiog ir to šito klausimą šiek tiek plačiau, jeigu galima. Aš manyčiau, kad reikia pritarti, kad mes ir komitete kalbėjom, kad pritarti tą kainos sumažinimą, tačiau mes siūlėm, jeigu nepirktų, tai niekam neįdomu būtų, tai sustabdyti, sakykime, patį pardavimo procesą, kadangi, kiek supratom, tai yra toks piktnaudžiavimas. Vieną kartą nuleido, antrą kartą nuleido, trečią kartą nuleido, tai ir ketvirtą nuleis. Na, toksai, kad būtų aiškus signalas, kad mes toliau ten jau, kas domisi, ten turi suprasti, arba perk, arba ne. Kitas dalykas, ką mes apkalbėjom ūkio komitete ir buvo siūlyta, tai tiesiog kaimuose tikrai yra labai daug tokių apgriuvusių pastatų, patalpų ir visa kita. Tai mes siūlėm, kad per seniūnų susirinkimą, kaimo seniūnų susirinkimą būtų tokia kaip ir inicijuota diskusija, gal atsiranda kokių žmonių, gal kas nors verslą, gal kažką tai nori daryti, gal turi idėjų minčių, nes yra po visą Lietuvą įsisklaidžiusių žmonių, gal tam krašte kažką nori padaryti, sutvarkyti. Na, tokį pasiūlyti dalyką, kad galbūt ten vietai to mes turim Antakalnį gerą labai pavyzdį. Kažkada tai norėjo verslininkai įsinomuoti kultūros namus HBH, ten Guralo gamina. Ir valdžia tada tiesiog iš principo ne pasakė, ir ką mes dabar turim, tuščią vietą sugriuvusi, ir po to, kurią turėjom dar sumokėti už visų tų dalykų sutvarkymą. Tai mano ir visų komitetų narių buvo mintis tokia, kad iš tikrųjų ta sudarytas lengvesnės sąlygas, gal įsigyt, gal pigesnė kaina, kad jie būtų sutvarkyti, nestovėtų tos griuvenus. Tai va, mano ir mūsų tokia. Ačiū. Tarybos narys Romas Pivaras. Aš iš dalies gerbiamam Valdui pritarčiau, bet tik tai norėčiau to pačiu ir paklausti. Jeigu mes jau dabar sakom, kad jeigu jau neparduodam už tą kainą, tada visai nebeparduodam. Kasgi toliau žiūrės šitą pastatą?
Todėl, kad jų neištiktų ir to paties Antakalnio kultūros namų likimas. Taigi, manyčiau, kad šitą pasiūlymą reiktų išbraukti iš pasiūlymų, taip sakant, sąrašo. Jeigu galima, gerbiamo tarybos narė Petronė, iš tiesų mes visą laiką diskutuojame, kalbame ir su seniūnais, ir su kaimo bendruomenėmis, ir su kaimo žmonėmis, kad jie pagal galimybės naudotų tos pastatus. Ir toliau tą patį darysime, ir jo labiau dabar yra, ir kolega Rolandas inicijuoja vėlgi susitikimus su seniūnais ir žiūri kiekvieno pastato, kiek, tarkime, toje seniūnijoje yra tuščių pastatų ir kam tai galima būtų panaudoti. Bet aišku, mes skatinsime, kad galbūt ir kažkokie įmonės, mūsų kaimo verslininkai tą darytų, bet situacija nėra paprasta. Gerai, gerbiami tarybos nariai, yra eilės komiteto siūlymas kainą sumažinti iki 85 tūkstančių. Kas už šį pasiūlymą prašom? Sumažinti iki 85 tūkstančių. Taip, už visą sprendimo projektą sumažinant kainą iki 85 tūkstančių. Prašom balsuoti. Už 22 prieš vieną susilaikė vienas sprendimo projektas pritartas. Dabar pasibaigus balsavimą aš galiu pasakyti, truputėlį girdėjau, reiškia jau tuo pastatu šiek tiek duomisiu, tai galbūt. 31 darbotvarkės klausimas, rezoliucija dėl medžioklės įstatymo projektas. Na, esu medžiotojas, bet bandysiu matyti kaip medžiotojas. Kreipiasi į savivaldybę medžiotojų žvejų draugiją. Jie yra sunerimę, kad pavasario sesijoje Seime ruošiamas svarstyti medžioklės įstatymo pakeitimas ir yra siūloma mažinti medžioklės ploto vienetus iki 500 metrų hektarų. Taip pat yra sunerimė dėl to, kad numatoma įteisint prievolę medžiotojams sudaryti, reiškia, sutartis su žemės ir miškų plotų savininku. Tokių žemės ir miškų plotų savininkų yra virš 30 tūkstančių Ukmergės rajone ir šiaip realiai tai būtų labai sudėtinga sudaryti tokias sutartis. O mokslininkų, medžioklės žinovų ir biologų ir kitų specialistų ir užsienio patirtis rodo, kad medžioklės plotų vienetas negali būti mažesnis kaip 1000 hektarų, o turėtų būti didesnis. Siūloma priimti rezoliuciją, tiesiog prašo draugija tokias rezoliucijas. Rezoliucija tai yra trumpa nuomonė svarstymo klausimų. Gal šitą rezoliuciją kažkiek tai Seimui duos kažkokios naudos svarstant šitą įstatymą. Dėkui, gerbiamas mere. Pirmiausia, dėl šio projekto, tai vis dėlto aš vis dėlto nelinkčiau pritart, kad čia yra rezoliucija pagal surašymą. Tai vis dėlto rezoliucijos yra principai truputį kitokie. Tačiau aš vis dėlto, kaip būdamas miško savininkas, tai aš tikrai negaliu. Manyčiau, tikrai vertėtų pritarti Seimo dabartiniams svarstymams ir siūlyčiau pirmą punktą išbraukti. Dėkui. Visi medžiotojai. Aš norėčiau informuoti tarybos narius, kad aš buvau pakviestas į jungtinį, labai didelį. Žemės savininko, miško savininko ir medžiotojų susirinkimą. Dalyvavo tikrai kad daug žmonių ir jie pasirašė bendrą susitarimą, kad